Sveiki, esu Toma Gudelytė ir mano pasiūlymas pilietiniai iniciatyvai būtų tiesiog paprastas žmogiškas paraginimas pasaulio lietuviams palaikyti LGBT bendruomenę, palaikyti jo žmonės, nes tai yra mūsų giminės, klasiokai, kiemo draugai, palaikyti partnerystės įstatymą ir šių žmonių teisę kurti šeimą ir būti nediskriminuojamiams mūsų visuomenėje. Patys šilčiausi linkėjimai iš Genujos, Šiaurės Italijos.